Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Alytų. Čia jau netrukus prasidės Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmojo etapo rungtynės. Balo. Šulskis iš trijų taškų zonos, netaikliai gustysima kamuolį ir siunčia į krepšį. Likęs aukštaūgis su Utenos komanda. Milleris, Lopetos blokas. Gera kokybiška guščio užtvara Vaitkui, klysta Vaitkus. Furmanavičius vagė kamuolį, perskaitė varžovo sumanymą. Ir kaip čia Matulis Furmanavičius. Gera Millerio gynyba, perdavimas atgal. Frajus, trys taškai. Šulskis bandė iškrapšyti kamuolį, nepavyko. Lukauskis laisvas iš toli, taikliai. Paskutinė. Oi, kaip paleistas Eiriktonas ir perina esmeninė gynyba šeimininkai. Milleris, čia jo metimas. Alitiškai. Dabar tas mačas įvyks antradienį. O jau šeštadienį. Lietuvos gerą šansą turi Alitiškai. Ir atima kamuolį iš Vaitkaus. Niukirkas pabėgęs. Beveik galima sakyti. Lika su Gecevičiumi, atšokęs atgal, meta ir nepataiko Lukauskis. Mindaugas Lukauskis. Kalbėjau apie priežastis, kodėl taip gali būti. Lekūno tritaškis. Čia atrodo. Dėl COVID-19 infekcijos 10 dienų praleidė savizoliaciją. Martynas Gecevičius tiesiog buvo. Geras. Šulskio perdamas 2+1. Niukirkas priima kamuolį, pats turbūt mes. Per Vaitkaus rankas metą ir pataiko Lietuvos. Eriktonas įtina prasta gynyba, jeigu Gecevičius meta laisvas tritaškį. Lekūnas prie Eriktono. Eriktonas aukštai kyla ir du taškai. Koks prasiveržimas. Puikus perdamas Matuliui, du taškai. Dar netaikliai, Lekūnas ima kamuolį. Šulskis lieka 47 sekundės, Matulis iš toli laisvas, 3 taškai. Gintautas Matulis, Eiriktona veržiasi, Lukauskis. Mindaugas Lukauskis nepataiko iš toli. Paskutinę sekundę ir pergalę išplėšė Juventus.